Rimantas Petrikas. Dar keletas žodžių apie lietuvių kalbą ir vaišnavus. Nei lietuvių, nei lietuvos, nei lietuvių kalbos dar nebuvo, o lietuviški žodžiai jau skambėjo sanskrito kalbos reštuose. Taip lietuviai nesukūrė lietuvių kalbos ir šią prielaidą patvirtina sanskritų šventųjų reštų parašytos. Šventosios Puranos, Vedos, Epas, Mahabharata, šventoji knyga Bhagavad Gita kokia yra. Kas ta dievo giesmė kokia yra? Jungtinių Amerikos valstijų atominės bombos tėvas Robertas Oppenheimeris po pirmojo branduolinio įtaiso pavadinto trejybės sprogimo, įvykdyto 1945 metais Liepo 16 dieną. Alamo Gordo dykumoje, Naujojoje Meksikoje, sukrėstas didingo vaizdo, ištarė žodžius 8 Bhagavad Gitos kokia yra. Danguje nušvito 100 000 saulių, o jų šviesa, kaip aukščiausiojo viešpaties spindesys absoliute. Aš esu laikas, pasaulių naikintojas. Rešoma, kad Bhagavad Gita kokia yra aukso raidėmis užrašyta sanskritu maždaug prieš 6000 metų. Tai yra tada, kai dar negalėjo būti nei Lietuvos, nei lietuvių kalbos, o Bhagavad Gitoje kokia yra jau buvo užrašyti atitinkantys teksto sakinio prasme ir esmę, lietuviški žodžiai. Bhagavad Gita kokia yra, išversto į 100 pagrindinių pasaulio kalbų ir dėstoma save gerbiančių valstybių humanitariniuose universitetuose. O mums lietuviams yra svarbu tai, kad šio pasaulinės kultūros perlų laikomo šventojo rešto Bhagavad Gita kokia yra pagrindinis herojus Aršas karys yra lietuvis, lietuvišku vardu Aršūnas. Niekas pasaulyje negali žinoti ir nežino, ką reiškia žodis Aršūnas, išskyrus lietuv, kuris lietuvių kalbą išmoko dar gerdamas motinos pieną. Sanskrite raidės žodžio gale nurodo vyriškąją giminę lygiai taip, kaip ir lietuvių kalboje ir visiškai atitinka lietuviškai vardą ir trysuo vardu įkūnytąją prasme Aršūnas anglų kalboje nėra griežtai išreikštos raidės aš todėl manytina. Verčiant Bhagavad Gita kokia yra iš sanskrito. Anglų kalba. Žodyje Aršūnas vietoje raidės aš buvo panaudota raidė D ir išversta, kaip Arjuna. Pagrindinis šio arijų šventojo rešto Bhagavad Gita kokia yra herojaus yra Aršas karys lietuviškų vardų Aršūnas Aršas vyras, kuris vadovauja Kurukšetros mūsų laukia pandų kariuomeniai. Paveiksle tas, kuris karo vežime su lanku. Nereiktų manyti, kad Bhagavad Gitoje kokia yra esantis lietuviškas vardas Aršūnas Aršas vyras Latvijoje iki šiol mergaitėms duodamas vardas Aršūna yra atsitiktinis ar išskirtinis. Šiame šventame sanskrito rašte yra 100 žodžių ir net ištisų sakinių, kurie mokančiam lietuvių kalbą, suprantami ir be jokio vertimo. Negi tautos parešusios ar perešusios Bhagavad Gita kokia yra. Mokėsi iš Lietuvos teritorijoje gyvenančių lietuvių jų lietuvių kalbos. Todėl tikėtina, kad lietuviai nekūrė ir nesukūrė lietuvių kalbos, o maždaug prieš 12 tūkstantmečių po biblinio tvano katastrofos ištikusio žemę, kartu su arklu ir žemdirbyste atsineš Lietuvos teritoriją ir lietuvių kalbą sanskrito prokalbę.